Kalėdų namelyje išaušo dar vienas stebuklingas rytas, stebuklingiausias iš visų, nes tai paskutinis rytas iki Kalėdų. Pats tinkamiausias metas keltis Kalėdų seneliui. Jį pažadins ne saulė, ne garsus žadintuvas ir ne elfai. Šį kartą senelis atsikels pats, nes paskutinį rytą iki Kalėdų senelis visada atsikelia pats. Tai labas rytas. Labas rytas, seneli. Paskutinis rytas iki Kalėdų. Žinau. Žinau, kad žinai. Tiesiog norėjau garsiai balsu pasakyti tai. Paskutinis rytas iki Kalėdų, kaip greitai jis atėjo. Reikia jau keltis. Laukia manęs elfai su pyragu, arbata. O, ir nauja pozityvia dainelė. Kalėdos jau tuoj, Kalėdos rytoj gerą dušelį ir gerą galvoj. Stebuklų užteks visiems iki vieno, svarbu, kad užtektų ir Rudolfui šieno. Gerai? Labai gražu, pozityvu ir prasminga. Taigi. O šiandien yra 24-oji, pati stebuklingiausia iš visų stebuklingiausių žiemos žemų diena. Rytoj Kalėdos! Sveikinu, sveikinu. Ačiū. Ačiū. Prašom, prašom. O šios dienos pati stebuklingiausia mintis. Nepamiršk tikėti stebuklais. Aš tai visada labai tikiu. Taigi, šios dienos stebuklingi darbai. O tiksliau, vienas stebuklingiausias ir labai atsakingas, pats atsakingiausias darbas, tai yra saugiai ir laiku pristatyti viso pasaulio vaikų dovanas! Tai dar ne viskas, jūs dar turite atsargiai ir saugiai grįžti namo, kur aš jūsų lauksiu su agiečių arbata. Na, elfai, prie darbų. Taip. Didžioji diena. Seneliui buvo linksma ir liūdna vienu metu. Linksma, nes taip gražiai užaugo jo elfai, tapo savarankiški ir gali patys pristatyti vaikų dovanas. Liūdna, kad pirmą kartą jis nevyks kartu. Nesikunkite, kad ant žemės slidų danguje vėjuota, neišbarstykite dovanų ir venkite pavydžių gnomų ir išsiblaškiusių paukščių. Beje, nepamirškite kas pusvalandį pagirdyti Rudolfo. Gerai, seneli, gerai. Seneli, jūs labai jaudinatės, nesijaudinkit, mesgi jau dideli elfai. Taip, plika akimi matyti. Plika akimi. Toks posakis. Plika akimi. Gerai, nepamirškite, kad Šarūnėlis įsigijo naują piktą šunį. Pas eglutę yra naujoviškas kaminas, tai lipkite per langą. Nepamirškite, kad Mykolas Oneida, Sugilė ir Martynas persikėlė į kitus namus, tai nesusimaišykite. Pas Juliuką, Vygandą ir Aistę būkite labai budrus, nes jie yra gudrus. Jie eina vėliausiai miegoti ir gali jūs pričiupti. Dar nepamirškite gerų mūsų ir Rūtės, Lukučio, Rolo, Donato, dar Kosto ir Grigučio. Seneli, viskas gerai, mes viską esam užsirašę. Atsipalaiduokite, viskas bus gerai. Sėkmės, mano ištikimasis elfe. Sėkmės, mano ištikimoji elfe. O, ačiū, seneli. Prašom. Iki, seneli. Iki. Tiesa, seneli, į Rudolfo roges įtaisiau internetą ir kamerą, taigi galėsite keliauti su mumis. Argi ne puikiai sugalvojau, a? Puikiai sugalvojai, tu juk mano elfas. Iki pasimatymo, seneli. Iki. Seneli, aš čia pagalvojau, kad per Kalėdas dar nebūsim grįžę, tai čia jums nuo manęs. Čia jums nuo mūsų abiejų. Oi, ačiū labai. Seneli, jūs verkit, jums liūdna? Verkiu iš laimės, sakau nuoširdžiai, su Kalėdom. Su Kalėdom. Tai gerai, mes tada eisim. Kur dabar esat? Ei, seneli, matot mus? Matau. Seneli, girdit mus? Girdžiu. Mes šiuo metu Lietuvoje. Atsipučiam ir tepam slides į Didžiąją Britaniją. Aha. Prisisakėm cepelinų išsinešimo, tai sunkiai gylam. Šiandien gal anksčiau eisiu miegoti, reikia pailsėti truputėlį, o jūs susikoncentruokite į darbą ir užtenka čia mane linksminti. Gerai? Pasimatysime ryt.
Rudolfai. Mano Rudolfai. Kas čia? Brolis. Broli, hi! Merry Christmas! I'm so sorry. I'm so sorry, kad aš tau nepakolinau. Business stuff, you know. Broli, aš nežinojau, kad tu superstar. Aš mačiau tave per televiziją. Nors šios kalėdos kitokios, bet vis dėlto juk tai kalėdos. Stebuklingiausias metas gyvenime, kuriame nėra vietos liūdesiui, pagalvos kalėdų senelis. Jis nesijaus vienišas, nes jis toks pilnas meilės, kad rodos sproksi milijoną gražiausių snaigių ir sapnų. Su šventom kalėdom, seneli.